Sėdinčią šalia manęs, pažinau praėjusią vasarą mano meistriškumo kursuose Andoroje. Likau nepaprastai sužavėta jos balso. Ji gimė Vilniuje ir ten mokėsi dainavimo. Ji jau dainavo Slovakijos ir Vengrijos nacionaliniuose teatruose. Taip pat turėjo laimės dainuoti su Jehudu Menuhinu. Nomeda, papasakok mums, kaip tai įvyko. Iš tiesų, turėjau didelę laimę dirbti su tokiu menininku. Koncertas vyko mano tėviškėje Vilniuje ir tai buvo vienas paskutiniųjų jo koncertų. Mes kartu dainavome Šuberto mišes. Nuostabu. Koncertas buvo įrašytas į kompaktinę plokštelę. Tikrai. Taip. Norėčiau ją turėti. Gerai. Kokie tavo tolimesni planai? Esu ką tik atvykusi iš Vilniaus, kur debutavau Eboli vaidmeniu Don Karle. Nuostabu. O kitą mėnesį dainuosiu Lietuvos nacionalinėje operoje Polina, Pikų damoje. Puiku. Ir aš ypač džiaugiuosi, kad esu pakviesta pirmą kartą dainuoti Ispanijoje. Taip. Būtent inauguracinėme Perelados festivalio koncerte. Taip. Tai nuostabus tarptautinis Europos festivalis. Tikiuosi, kad greitai dainuosime kartu. Taip, aš taip pat labai to tikiuosi.